Kripto pamokėlė. Kripto pradmenis, kaip pavadinsi, taip nepagadinsi, bet kodėl reikėtų pradėti investuoti dabar? Pradėkime nuo to, kad aš labai daug kentėjau, turėjau ir šitą kamerytę, jinai truputėlį perkaitą, nu žodžiu, gal mažiau apie problemas, gal geriau kimbam į darbus. Taigi, žiūrėkit, pagrindinis dalykas, kurį aš noriu akcentuoti, tai kodėl dabar reikėtų pirkti ir kodėl nepirkot anksčiau. Kai aš turiu omeny, kodėl jūs nepirkot anksčiau, štai prieš akis matote video, kai aš jums prieš 12-14 mėnesių sakiau, kad reikia pirkti bitcoinsą ir kriptovaliutas, kada buvo kaina 18-19 tūkstančių dolerių. Pristatau jums kripto šunį. Mes su Akira jums pristatom, kad laikas visus savo grinuosius dėti į kriptovaliutas ir mes tai padarėm. Turiu 4 bitcoinsus ir tikiuosi geriausio. Ar jūs pirkot? Nežinau, jeigu pirkot. Labai džiugu, nes pasidarėte daug pinigų. Bet kodėl dabar reikėtų pirkti tas vadinamasias kriptovaliutas dabar, kai jau kaina bitcoinso šią akimirką, kai rašinėjau 50 tūkstančių dolerių? Nes dar tas tikrasis bullrunas neprasidėjo. Daugelis altcoinsų padarė ganėtinai mažą prieaugį, kilimą į viršų, galima tikėtis daug didesnio. Ir aš taip sakau ne dėl to, kad čia kažką čia taip ar iš galvos, bet tiesiog aš jums galiu pateikti elementarius argumentus. Tai tarkim, pradėkime nuo paprasčiausio argumento, tai ciklai. Kas 4 metus bitcoinso kaina belia kaip stipriai auga, vien dėl to nes įvyksta halvingas. Iš viso yra pasaulyje 21 milijonas bitcoinsų. Tai tarkim, galima iškasti 10 bitcoinsų, įvyksta halvingas, galima iškasti tik tai 5, įvyksta po 4 metų vėl halvingas, galima iškasti tik tai 2,5 bitcoinso. Kai išeina, tarkim, 100 vienetų mašinų ir yra tik tai jų 100 vienetų, kas turi nors vieną iš tų 100, jie yra patys kiečiausi pasaulyje, jų kaina kyla, mašinų kaina tiesiog tu turi ir kaina kyla. Labai gera investicija, paprastai žodžiais būtų pasakyti. Ir tarkim, pasaulyje yra tikrai daugiau negu 21 milijonierius. Kodėl būtent aš pabrėžiu tą skaičių 21 milijonierius, nes jeigu kiekvienas milijonierius norėtų nusipirkti po vieną bitcoinsą, galėtų tai padaryti tik tai 21 milijonierius. Tai grįžtame prie tų ciklų. Tai taip, matote dabar prieš akis halvingas 2012 metai. Bitcoinso kaina 4 doleriai pakilo iki 420 dolerių. Tada 2016 metai bitcoinsas nuo 420 pakilo iki 7000. Halvingas 2020 metais nuo 7000 iki kiek? Patys žinot atsakymą, iki 69 000 ir tada bitcoinsas pasileido žemyn. Dabar pasižiūrime kitą nuotraukytę, tai irgi jums yra ciklai ir kaip vyksta. Matote, yra 4 spalvos. Akumuliacija, augimas, bubble, tai sakyčiau bullrunas ir crashas. Tai bitcoinsas visada pradeda augti. Akumuliacija tai būtų, sakyčiau, dabar šių metų akumuliacija buvo ta akimirka, kada aš jums sakiau prieš 12-14 mėnesių, kad reikia pirkti bitcoinsą ir kriptovaliutas. Tada prasidėjo ta akumuliacija ir nuo 18 tūkstančių paaugo iki 35 tarkim tūkstančių ir dabar mes esame toj žalioj zonai, kada tipo prasideda augimas. Bitcoinsas auga ir šitas augimas yra truputėlį kitoks, nes priėmė bitcoinso ETF. Tai apie ETF vėliau dabar susitelkėm į šitą ciklą. Yra augimas ir prasidės tai bubble, tai tipo bullrunas, kada kaina kyla į viršų ir tada mūsų lauks kritimas. Geras dar būtų paminėjimas, kad kada jau per visus galus šneka visi apie kripto, jau yra prastas laikas investuoti. Vieną turiu gerą pavyzdį, tai Dovydas Rimkus, aš jam sakiau pirkti Ethereumą prie 300 dolerių, štai matote nuotrauką. Bet jis dėja to nepadarė, pirko Ethereumą prie 3,5, prie 4000 dolerių ir, jisai laukia. Ir yra labai daug, turiu irgi vieną pažįstamą, kuris irgi pasakojo istoriją, kaip jisai paėmė iš tėvų pinigus, investavo, prasidėjo bear marketas, laikė, po 4-5 metų ištraukė tiek pinigų, kad nei mamai, nei tėčiui, nei pačiam savo nereikia dirbti. Svarbiausia buvo išlaikyti tą laiko tarpą, kas yra psichologiškai sunku, kai tu esi įdėjęs daug pinigų. Kodėl sakau, kad šitas ciklas yra kitoks? Nes yra bitcoinso ETF-as. Visą gyvenimą kripto markete visi laukia, kada bus galima didelėm institucijom, didelėm įmonėm investuoti į kriptovaliutą. Tai dabar galima sakyti, kad bitcoinso ETF-as tai yra kaip maždaug kaip ir gali nusipirkti bitcoinso akcijų. Ten turi, tarkim, BlackRock tiek ir tiek bitcoinsų ir tu gali iš jų nusipirkti ant popieriaus kažkokią popierių nusipirkti, kur parašyta, kad tu kažkur laikai kažkokį bitcoinsą. Taip kaip ir su akcijom. Nusipirki akcijų, kažkur tu jas kažkur laikai, bet kur tai vienas dievas žino. Ir prasidėjo tas tikras augimas, tas tikras stiprus augimas.
augimas, bet vėlgi, kodėl sakau, kad tai paskutinis ciklas, kada galima padaryti daug pinigų, kai priėmė ETF, viską, kas atsitiko, tai institucijos pradėjo truputėlį manipuliuoti marketu. Matėmės ir kai kyla, ir nukrenta. Grayscale'as pradėjo pardavinėti bitcoinsus, kaina numušė iki 38,5 tūkstančių, tada kaina pakilo iki 50 tūkstančių, 15 minučių iš karto įvarė straipsnį, kaip matote. Ir dabar laukiame mes Ethereum ETF, kuris išeina 1-2 šių metų pusmetį. Halvingas įvyksta Bitcoinso balandžio mėnesį, o kiek mes matėme, kas vyksta po halvingo, tai prasideda spartus labai augimas. Vėlgi čia galima sakyti, oi, tai dabar čia bus kitaip, tai aš jums galiu pasakyti taip. Per kiekvieną šitą ciklą visi žmonės bando surasti, visi sako žodžiu vienodą dalyką, oi, tai čia nepasikartos. Nespręsti čia jums, bet aš jums parodysiu, kokias aš kriptovaliutas investuoju ir kodėl aš tikiu, kad tos būtent valiutas mano banką padaugins 10, 15, 20 kartų. Ir dar labai svarbus dalykas, atsiminkit, kad jeigu jūs ruoštės investuoti į šitas kriptovaliutas, kurias pamatysite, į kurias aš investuoju, tai svarbiausias dalykas yra, jeigu tu turi $1000, tau nereikia viso 1000 iš karto dėti tą kriptovaliutą. Tu dėk kas 10 dienų po $100, tu gausi kainos vidurkį ir tau taip neskaudės labai stipriai širdies, jeigu kaina nukris, pakils, nes tu būsi prisipirkęs prie įvairių kainų. Kai tu įdėsi 1000 eurų dabar ir kaina nukris 20-30%, tau kaip naujam investuotojui, manau, būtų intensyvų, tu ten pradėsi nervuotis, visą kitą ir atsitiks, kas neturėtų atsitikti, įsitrauksi pinigus, o po to po pusės metų ar metų pažiūrėsi ir matysi, kad tavo 1000 pavirto į 10 ar 20 tūkstančių eurų. Čia irgi yra esminis dalykas ir nežinau, galim važiuoti, dar po visko aš jums galiu parodyti savo setupą. Pasidėjęs aš čia taip kamerytę. Čia visas tas cikliukai, čia taip dabar. Čia dabar trauksim green screeną, dėsim. Čia Rokis atėjo. Čia kamerytė, kuri, perkaito. 3 kartus, kai filmavau, perkaito. Aš tada pamirštu mintį, viskas nesigauna. Tai tikiuosi, nieko nepamiršau kažko dar paminėti tokio, jeigu ką rašykite į komentarus. Bet tikiuosi, kad... Važiuokit, ką jisai daro? Ką tu darai? Ką tu čia darai, katinė? Tikiuosi, kad nieko nepamiršau iš tų esminių dalykų paminėti. Dar vis tiek einam dabar prie kompo, traukiam green screeną, darom viską, žiūrim. Traukis, katinė. Eik, tu atrodo, kad myžyčia. Traukiame mes green screeną, nusistatom, atsidarom. Taigi, esame dabar Bybite. Parodysiu, kaip jums reikėtų nusipirkti kriptovaliutas. Bybitą rekomenduoju, nes yra kortelė, užsisakote į namus kortelę, nueinat į bankomatą, nusiemat pinigus, viskas pasidarot. Ir bitcoinas, kai įrašinėjau 5 štukų, kainavo dabar 1,6. Tai ant tiek keičiasi pasaulis. Visus linkus, kaip ir kur registruotis į Bybitą, rasite mano aprašyme, paspausit ant link 3 linko ir ten rasite visą informaciją, ten ir nemokami signalai, visą kitą. Ir uždirbus pirmą 1000 eurų, gausite $400 nemokamai. Labai geras pasiūlymas. Susikūrėt paskyrą, spaudžiat buy crypto, one click buy. Aš kaip sakoma, ne lietuvis esu, atsiprašau, ne ta pas mane valiuta. Pasirenkate eurus, perkate USDT. Galite naudoti Google Pay, aš neturiu Androido, negaliu pasakyti, ar veikia, bet aišku, kad veikia. Išvis zero fees, jokių mokesčių nebus, banko kortelė ir yra visokių kitų pasirinkimų. Aš tai visada naudoju banko kortelę ir nėra jokių problemų. Dabar persikeliam prie... Persikeliam prie mano banko. Čia matote prieš akis, čia yra mano accountas, kur aš tiesiog investuoju. Perku spot valiutas, netlieku jokių signalų, jokios verto nieko. Einame spot, investuoju į šitą accountą jau apie 3 mėnesius. Jeigu sekat mane Instagrame, matėte, kad aš dalinuosi, kad jeigu norite ir jūs čia, kad pirkite, žodžiu, Instagrame yra narystė, 7 eurų susimokat, aš jums visada atsiunčiu, kokią valiutą perku ir kada aš perku. Čia kokios valiutos yra, prieisim to jau, galim pasižiūrėti analitikus. Pasižiūrim 90 dienų, per paskutinės 7 dienas $3400. Per šiandieną taip ir taip, daily panulą, čia žiūrint, kurį pasirinkus. Vakar buvo minus 235, dieną atgal 1003, tada 100, 100. Žodžiu, taip, bendrai per 90 dienų yra $8700 pelno. Procentais būtų 28% paaugo bankas. Tai kaip ir minėjau, jūs dar tikrai nepavėlavo, tik tai reikia įdėti noro, o čia galit pažiūrėti, kokias aš valiutas perku. Taip trumpai pasakius, ICP, tonas, renderis, SUI, KSM, šitos 5 valiutos jūs padarysite tikrai labai turtingais per ateinantį bull runą. Tai tikrai aš jums galiu tai pažadėti. Aišku, visada pasidarykit savo research, apie ką tos kriptovaliutos yra, kodėl. Taip, nes
jums klausyti, kodėl aš sakau, patys pasidarykit, jo aš galėčiau sukurti atskirą video ir aiškinti, kodėl ten taip ir taip valiuta yra geras pasirinkimas, bet atsiminkit, man patinka šuniukai, jums patinka kačiukai. Aš investuoju į šuniukus, jums patinka kačiukai, jūs irgi investuojate į šuniukus. Kadangi jūs investuojate į tai, kas jums nepatinka, jūs daug daugiau šansų, kad ištrauksite greičiau pinigus. Tai tarkim, jūs ištrauksite pinigus, kada bus minusas ar kada bus nedidelis pliusas, o aš laikysiu iki galo, nes tais projektais labiau tikiu. Kils kaina toliau į viršų ir aš pasidarysiu daug didesnį pelną. Kitas svarbus dalykas, atsiminkit, kad jūs čia ateinat padaryti pinigų. Nelaukit to kažkokio stebuklingo, kur ten pasieks, ten tarkim, ten tokią ir tokią kainą, tada nusiemu pinigus. Arba kaip daugelis daro, va, nukris kaina iki tokios, tada pirksiu. Nelaukit. Perkat nuo šiandienos, kas 10 dienų dedat po vienodą pinigų sumą. Jūsų bankas $2000, kas 10 dienų po $100, tarkim, dedat į po $25, po 20 valiutų į jums patinkačias valiutas arba į kažkurias iš šitų. Pakyla valiuta ten kažkiek, aš nežinau, ten 100%, 200%, jūs nusiemat 20%, uždaro 20% pozicijos, 30%, nukrenta kaina, galite tada vėl dėti tos pinigus, bet jūs nelaukit tam kažkokius stebuklingų skaičių, nes tie stebuklingi skaičiai jūs pražudys. Jūs arba pavėluosit, arba nespėsit nusimti. Kai bitkoinas kainavo 69 000, kas atsitiko, visi laukia 100 000, o gavosi kokosas ką darė. Kokosas prarado visus pinigus, čainiką turėjo padaryti. Viskas. Jeigu turit klausimų, rašykite į komentarus. Aš mielų noriu sukursiu naują video, tik tai parodykite, kad jums tai patiko, kad jūs žiūrėjote iki galo, palaikinkit, pakomentuokit, pasubscribinkit ir bus man irgi malonu. Aš matau, kad jums įdomu, aš kuriu toliau, darom, šnekam, keliaujam į priekį. Viskas. Su jumis buvo Martynas. Apsistumęs Martynas, koks skirtum. Iki kito karto. Kitas kartas turbūt bus arba live streamas, arba video vlogas. Vienas iš dviejų. Peace.